Labas, aš Darius, miego ambasadorius. Na ką, jau ketvirta Camino Lituano man diena. Ateinu dabar iš Kauno dabar judam, aš dabar net neprisiminu vietovės kur, bet norėjau pasidalinti tokiu momentu, ką vat sužinojau. Pavyzdžiui, vat, kai yra kuprinė, ne, pakankamai pas mane visko prikrauta ir kad nebūtų labai apkrauti pečiai, reikia taip susiveržti juosmens diržą, kad visa kuprinė kabėtų ant klubų ir kad čia būtų laisva. Tai va, tai jeigu kartais keliausi į žygį ir norėsi, kad pečiai būtų esniai savęs versijoj, gerai jaustis. O, kepurė apsukta. Nu, dzin. Einu kaip Sancho Panza. Jo, tai jeigu norėsi, kad sumažinti apkrovą pečiam ir ilgiau geriau jaustis vakare, kad nereikėtų ten kažkuotais labai ten masažuotis ir ryte nemaustų menčių pečių. Tai va, ir nes jeigu gali būti, jeigu neturėsi pakankamą aukščio pagalvės, tai pradžiai pasirūpint, kad nebūtų per didelė apkrova pečiam. Ir šiandieną aš sau darau pakankamai didžiulį iššūkį, nes eisim apie 30 km. Ir nežinau, kaip bus saulė, dabar kol kas dangus yra dar toks va, matos fainas. Tai va, ir jeigu pradės kepint saulė, tai mano naujas outfitas, kad būtų ilgos rankovės, kad kūnas turėtų kuo mažiau uždegimo, tai reiškia, kad saulė nenukepintų, tai va, ir kaklą apsaugojau, ir, žodžiu, apsimutariau, kiek galiu. Tai va, beliks tik tais veidas ir visos P30 išsitepsiu kremu. Tai va, pečiai svarbu, nes tai įtakoja kaklą, o jeigu kaklas pažeistas, tada jau ir nugaros apačios skaudės. Tai va, miego ambasadoris, linkiu fantastiškai išsimiegot, linkėjimai kol kas iš Kauno. Ate.